Sveiki. Štai žiūrėkit, kaip aš sutikau šventojo pavasario šventą dieną. Galvoju savo, kai išmoksime gerbti kiekvieną žemės pėdą, kai išmoksime mylėti savo tėvynę, nereikės galvoti, ką išrinkti, kad numestų geresnį kaulą, ar trupinį aukso, ar gardaus valgio šaukštą. Nereikės važiuoti į Angliją ar Norvegiją, kur yra jau viskas sukurta, kur gerbuvis laukia jūsų. Mylėkime ir gerbkime save ir tai, kas yra aplinkui mus. Su šventuoju pavasariu jūs.